Tavo indėlis į čempionišką Gintros triumfą 48 įvarčiai sezone. Tai kokia ta paslaptis ir kaip pavyksta tokius įspūdingus skaičius išlaikyti? Nežinau, gal čia geras komandos žaidimas, geras žaidėjas, geri perdavimai. Man tiesiog lieka įmušti tą lemtingą įvartį ir tiek. O gal gali papasakot apie savo tą debutą, apie savo pirmasis rungtynės už moterų nacionalinę? Jaudulis buvo tikrai didelis, bet pirmas rungtynės gerai pasisekė, pelniau įvartį, tai nuo tos stovyklos ir gal trenerio pasitikėjimą įgijau ir dabar pasitikė manim ir duoda žaisti. Ko prireiks, norint tą tokį gerą rezultatą ir savo polėjos įgūdžius paversti įvarčiais ir už nacionalinę rinktinę? Tai manau, treniruotis, vis tiek mes čia žaidžiam kitokią taktiką, nei kad klube mes labiau tik tais puolame, o čia tai ant kontra atako eisime, tai nežinau, čia biškai sunkiau pelnytis įvarčius, nei kad kitur. 2019 metais tapai tiek geriausia jaunąją žaidėją, tiek rezultatyviausia A lygos žaidėją, tai kokią atsakomybę tai duoda, kokios irgi kokie jausmai ir motyvacija kažkokia žengti toliau? Motyvacija tikrai didelė, skatina toliau judėti ir ne tik gal tą jaunąją geriausią tapti, bet ir siek toliau gal pavyks ir geriausią Lietuvos futbolininkę tapti. Tiesiog duoda paskatinimo toliau judėti. Jeigu dar ir už futbolą žengiant, ar kokie tavo hobiai? Laisvalaikio nelabai daug aš turiu, bet tą laisvalaikį bandau praleisti su draugais, šeima, nes mažai turime to laisvo laiko, dar ypač, kai čia tas sezonas toksai įtemptas, treniruotės, varžybos, tai labiau su šeima bandau būti. Šeimoje tėtis irgi sportuoja, tai irgi man tos motyvacijos duoda, kad nesustot, sportuot. O tokio, kur labai motyvuoja į priekį, tai nelabai, aš turiu tiesiog patinka ir žaidžiu. Ir tavo 17-asis gimtadienis bus spalio 25 dieną, ar ne? Kaip tik tarp rungtynių su Rumunija ir su Belgija. Ar jau sugalvoji gimtadienio norą? Nesugalvojau, bet aišku, norėčiau, kad komanda padovanotų pergalę, tai žiūrėsim.